Prieš kelionę į turnyrą Lenkijoje, Žirardov mieste kalbinome SKM 98 metų antros komandos trenerį Paulių Šermukšnį. Treneri, tai bus pirmas tarptautinis turnyras komandai. Kodėl nusprendėte išmėginti jėgas? Nu tai jau kiek galima čia žaisti vietinėse turnyruose. Tai su tevelių pagalba, geranoriškai visi sutiko išvažiuoti į turnyrą, surinkom pinigėlius, viską. Ir išbandysim savo laimę, pažiūrėsim, kaip seksis kitur. Aha, trumpai apie turnyrą. Ką žinot, kokias žinios? Tai ką, šiandien išvažiuojam, apsigyvendinsim Žirardov mieste iš vakaro, išsimiegosim ir nuo rytojus ryto pradedam kovas. Turim pirmas varžybas prieš šeimininkus Žirardov miesto komandą, antras varžybas prieš kito Lenkijos komandą. Ir šeštadienį turėsime dar dvi varžybas, o sekmadienį, jeigu viskas bus sėkmingai, žaisim pliofusą. Supratau. Ar keliat komandai kokius tikslus? Pirmas tikslas tai yra susibendrauti kaip komandai, nes kelionė visai būna, susikomplektuoja geriau komanda, negu pritreniruotis ar čianais Vilniaus varžybose. O tikslas tai, nu pažiūrėsim visų pirma, kokias pajėgumo yra Lenkijos komandas. Ir manau, tikslas bus iškeltas senais vietoje. Pačiam kaip treneriui tai irgi pirmas tarptautinis turnyras kaip pats. Taip, ir kažkiek smagu, kažkiek baisu, nepamest nei vieną vaiką, bet tikiuosi viskas bus gerai. Tai kaip nuotaikos prieš turnyrą? Geras. Labai geras. Ką parvešit į Lietuvą? Medalius. Medalius parvešit? Alaus. Nu žiūrėkit, žodis nežvirblis, turėsit ištisėti. Kalbinome Paulių Kastecką, SKM jūsų spurtas komandos polėje. Pauliau, kokios nuotaikos komandai prieš turnyrą? Na, nuotaikos neblogos šiaip, nes lengvesnė kelionė nei pernas metais, kai važiavom Prancūziją, tai tikėsimės daug paimt visko. Pernai kiek teko kilometrų įveikti, žinai? Nu, tiksliai nežinau, bet žinau, kad daug. Aha. Ir ką treneris akcentavo prieš turnyrą komandai? Akcentavo daug derinių, metimus daug norėjo, kad išmestume ir kad nebūtų kaip finalo ketvirtį, nesavo metimus pataikymai. Aha, tai čia bus šis turnyras kaip ir atsigrėbimas, revanšas už nesėkmingą MKL finalo ketvirtą? Taip. Kaip manai, ar pavyks parvežti kažką? Nu, nežinau, pirmą kartą Lenkiją važiuojam, tai negaliu garantuoti. Ką žinai apie varžovus, gal studijavai kažką apie turnyrą? Lenkai, žinau, gerai, kiek žaidžia krepšinį.